Diena su kava. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Kaip ir kiekvieną antradienį žinių radijo studijų pakvimpa kava, nes čia yra laida Diena su kava. Šiandien dar kvepia ir šokoladu, nes svečiuojasi šokolado meistras, šokolado alchemikas Domantas Užpalis. Sveiki, Domantai. Labą dieną. Atsiprašau pirmiausia visų už savo balsą, tai aš jį taupysiu ir, kaip sakiau, Domantas turės daugiau kalbėti ir už mane, ir už save šitoje vietoje. Bandom. Domantai, pats geriat kavą? Žinai, nelabai galiu gert kavos, nes pas mane žemas kraujo spaudimas ir mane užtampa ir aš pradedu man suktis viskas. Taip, tai man skanus gėrimas, šis malonumo. Tai būna kartais su kolegom kavininkais, kaip ir norėčiau įsijungti į visą tą. Bet stabdo. Bet negaliu, nes man sukasi galva, bet man netinka fiziologiškai. Gal jeigu pradėčiau po truputį gert, bet dekafą nelabai noriu aš prasidėti. Tai kažkoks toks pauostavo tik tai. Bet kvapas irgi labai yra svarbu. Bet esat laidoj dėl to, kad iš tikrųjų kava ir šokoladas, kur jūs gaminat, ir kokybiška kava man yra labai panašu. Pradedant kaip apdirbti pupelę kavos ar kakavos, taip. Pats gamybos procesas ir pateikimas, kalbėjimas apie tai, ką tu darai, tą kokybę. Taip, su kokiais iššūkiais, pavyzdžiui, sudurėt kakavos pupelę? Nes kavos pupelės, žinot, kalbėjom klimato kaita, nieks nenori auginti ir visi kiti dalykai. Kaip yra su kakava? Iš tiesų, tai du giminingi labai augalai, rūšis. Aš negi turėjau įsitikinimą, kad tai yra panašu, kažkada dar tikrinau, prisimenu. Tiesa pasakys, nieko bendro, nes kava iš Afrikos, kakava iš pietų centrinės Amerikos. Bet turi tikrai daug panašumo, kas liečia tą visą aromatiką. Irgi du patys kompleksiškiausi pagal skonio cheminės dalelės augalai žemėje, turintis ten apie 700 skonio, cheminių skonio dalelių, kurių aliejai, esteriai, lakiosios medžiagos iš tie reikalai. Tai dėl to turbūt jų negalima susintetinti, dar nėra padarytas geriamos kavos laboratorija arba valgoma šokolado laboratorija. To tiesiog nei man padaryti, nes per sudėtinga. Ir panašumų yra daugiau, vis tik tai yra tropinis augalas, auginamas bent jau kakavo, tai mažų ūkių, dažnai šeimos verslas, dažnai sudėtingas verslas. Jūs pats važinėjat po tos ūkius? Jo, tai čia mano darbo dalis yra. Aš žinau, kokiam nuotaikom gyvena ūkininkai? Jiems pelninga auginti kakavos? Mano ūkininkai gyvena pakeliom nuotaikom, nes vis tik tai jie augina premium žaliavą, iš kurią gauna premium kainą. Tarkim, mūsų kakavą mes kartais mokam 5 kartus didesnį negu biržos kaina. Tai dėl kokybės, taip, kad gautume tą kokybę garantuotą. Bet tada tie pinigai galina augintoje investuoti į R&D, kelti kokybinius parametrus, žaisti, testuoti, panašiai. Sukuria jam tokį garbingi ūkininkai, garbinga veikla. Ir jeigu įsivaizduoti, tai reiškia, jeigu dabar biržos kaina ten kokia stovi apie $3 už kilogramą New York'as, tai mes kartais mokam 15-20 eurų už kilogramą savo žaliavos, kas vis dar, aš manau, yra per pigu. Tam visam pyragė yra paskaičiuota, padarytas tokia analizė, kad vat, šokolado plytelė parduotuvėj, lentynai, tu nusipirk ją, tai 3% eina ūkininkui, visą kitą pasidalina visi kiti, kas susiję, tarpininkai, retaileriai, gamintojas, panašiai. Tai aš manau, kad šita proporcija yra gėdinga. Aš manau, kad jog save gerbiantis ūkininkas save gerbiančios žaliavos neišaugins už tokią kainą. Tai tą reikia keisti. Ir galbūt nebus motivuotas auginti. Ne, tai vat mes ir kalbėjom. Etiopijai visi simuliuoja darbą. Taip. Dėl to, kad žmonės neuždirba, jiems nėra prasmės dirbti. Dar girdėjau, kad Amerikoje iškerta tas kavamedžius, taip ir geriau vištas auginę, sakė McDonald'ui, negu kavamedžius. Jo, tai daug yra iš tiesų nuo žemdirbystės perina prie gyvulininkystės.
Medis yra pelningesnė šaka, tikas ir panašiai. Tai tikrai tie ūkininkai netarpsta. Tai, ir tas matosi iš tiesų, tai labai paprastus, paprastom sąlygom gyvena žmonės. Grinai, kaip galbūt netgi ir pas mus, kur pas mačiutė primena, ten bėgioja keulės, vištos, auga šiek tiek kavos, galbūt šiek tiek kakavos, kokie bananai, gal dar kažkas. Nu, žmonės pat iš savo ūkio gyvena, maitinasi, ką užsiaugina kažkiek, o to pačiu dar kažką parduoda, kažkokius supirkimo centrus, fermentacijos centrus, bent jau kakavoje. Kokią ateitį galime piešti? Nes, pavyzdžiui, dėl kavos, taip, tai kūrėsi tam tikrai kooperatyviai, kurie tam padeda kavos ūkiams, edukuoja juos ir panašiai. Kaip yra su kakava? Taip, panašiai, su paralelės vienareikšmiškai yra, irgi yra labai iš tiesų nemažai dirba kooperatyvų pagrindu, kad kolaboruojasi, reiškia, yra kažkoks bendras tam regione, fermentacijos centras, kur pristatoma šviežia kakava masėje, šlapia masė, kaip vadinama, ir tiesiog superkama ir centralizuotai fermentuojama, džiovinama ir parduodama tada, reiškia, ir tas komercinė sąlygos galima, reiškia, jau tada dėrėtis, kada tu turi žaliavos tam tikrą kiekį, tau yra lengviau ir kontroliai kokybę, pastovumą užtikrinį, tai tu gali jau tada dėrėti su pirkėjo stipriau, negu kad tai darytum būdamas ūkininkas, kuris galbūt ir, pavyzdžiui, rašyti nemok. Tai, ir apskritai, būtų sudėtinga derinti siuntimo, paruošimo klausimus su ūkininkais, nes tik tai ne visi. Nu, reikia įsivaizduoti tą ūkininką. Taip, tas pats yra Lietuvoje, nuvažiuokit paprastą ūkį ir gausiu tą patį variantą. Taip, ir to pačiu, bet yra ūkių, kurie iš tiesų dirba labai progresyviai, labai yra tikrai didelių investicijų ir labai pač dabar investuojam ir žmonės iš vakarų pasaulio, tiesiog tikrai arba žmonės iš didesnių miestų, tiesiog mato potencialą ir jie. Ir žinių galbūt jie turi, kad investuoti. Ateina su žiniom, ateina su mokslu, ateina su specialistais, agrospecialistais, kūrė irigacijos sistemas, kūrė kažkokį centralizuotą kažkokį valdymą, kompiuterizuoja viską. Tai tas progresas irgi yra, nu, tai aišku, tam reikia tada atitinkamo uždarbio maržos iš to produkto, tai tada tas produktas eina brangin, bet tada kokybė eina geri, nu, tai tas procesas, jisai kaip ir teisingas. Iš dalies. Kita dalis, aišku, didžioji dalis vis tik tai, bent jau su kakava, tai yra Gana dramblio kaulo krantas, tai įsivaizduoju, kad vis tik didžiausia augintai žemė, šitos dvi šalis tiekėjai, tai vis tik tai ten yra didžiulis skurdas, ten taip pat yra ir vaikų darbas, ir išnaudojimas, ir nepriemoka. Bet žinot, dėl vaikų darbo, kaip man sakė, čia palėtė tą temą, nes man neleido fotografuoti, jeigu vaikai dirba, nes sakė, kad neleidžiama, taip, to oficialiai, jeigu priklausai kažkokią organizaciją, ten tarptautiniai, pavyzdžiui, kas liečia kavą, tu negali rodyti, vaikai negali dirbti, tačiau tėvai siunčia vaikus dirbti, kad jie uždirbtų pinigų šeimai. Yra tiesos tame, aš irgi, kaip sakyt, čia toks dvi pusės medalio yra. Nu, įsivaizduokit tą šeimą, ten 4 vaikai, tėtis, mama, nu, jie visi dirba savo ūkį ir dirba. Čia 4 dar labai, 4 vaikai, sakėt. Nu, tarkim. Jo, ne šiaip, jeigu 4 asmenų šeima, tai nerealu, nes jie vaikų kiekis pagal dėl darbo, dėl darbininkų. Jo, bet jie visi ir dirba savo ūkį, tai kas tame blogo, nėra. Nu, aišku, vaikai turėtų mokytis mokykloje, bet, nu, tai čia vėl grįžtant prie tų visų socioekonominių dalykų, kurie opus yra, tai jie yra opus visam, kur yra pusiausia, ten jie yra opus. O tikit fatalistais, kurie sako, kad kava gali išnykti? Arba nyksta jau? Aš tikiu apskritai klimato kaita, vienareikšmiškai. Ta mes galim pastebėti netgi ir labai toli nesidairant, bet prisiminkit, kokia buvo už praeitą ir praeitą vasarą. Tai visi šitie klimato pokyčiai, visi šitie elninios, visi šitie uraganai,
potviniai, sausros, vėjai ir, nu, jie visi iš tiesų įtakoja ir mūsų aplinka keičiasi labai intensyviai šiuo metu. Ir nei gera, ir iš tiesų labai sunku prognozuoti, yra neprognozuojami derliai, neprognozuojamas laikas, kada sirpsta, kada noksta, kada reikia nuimti, toks vis mažiau aiškumo tampa. Nu, iš tiesų, tai nemanau, kad visiškai išnykt gali. Nu, mes žmonija gudri sugalvos, kaip mes ir kalbėjom, kažkokius klonus, kurie atsparesni, kurie labiau, kurie bus pritaikyti prie sąlygų gamtinių, bet vienareikšmiškai jau dabar yra įtakojama labai stipriai ir tiek mano, pavyzdžiui, tiekėjai vienur reiškis potvinis, kitiems sausra, tretiems derlius mažus kažkodėl. Nu, yra jau dabar visi jaučia pasekmes. Labai aiškiai. Iššūkiai. Jo, tai čia liečia, aišku, ne tik kakavą visus agrikultūras, kurias auga. Dar mes čia tokiam užantį, bet irgi vėl neaišku, mūsų ūkininkai irgi skundžiasi. Tai potvinis, tai sausra. Jo, tai tas, ir aš juos irgi suprantu, nes taip ir yra. Grįžkim prie šokolado. Aš kažkada turėjau ekskursiją jūsų fabrike, kaip Čarlio šokolado fabrike, ir sužinau, kaip reikia skaityti šokolado etiketės. Tai koks turbūt ingredientas pirmo šokolado etiketė? Nu, šokoladas gaminamas iš kakavos, tai norėtume tikėtis, kad iš jos ir jis ir pagamintas. Ne iš cukrus, kitaip tariant. Taip. Jeigu sudėtyje dominuoja cukrus ir pienas, tai tada mes perkam kažkokį šokolado gaminį turbūt, ar ne? Taip. Kuris ne visai atlieka tą funkciją, kaip jis yra pozicionuojamas. Tai. Ir dar dėl kartumo, čia irgi yra daug, kas mane nustebino, sakot, kad kartumas nėra kokybė. Žinai, čia kaip su kava, taip, kuo kartas ne kava, lietuviai galvodavo, tuo nėra geresnė, rūkšti kava jau yra negera. Mm. Ta, o, supranti, kad tos kavos nuo yra iki. Kaip yra su šokoladu? Jūs sakot, kad irgi kartumas yra negerai. Tai, žinot, pas mus labai tokiai... Juodas kartu šokoladas, jo, o, gerai reiškia. Tie visi mums mitai, tie, kuriais mes įtikėjo, įskiepita mums, kad kartu su šokoladu. Aš gal truputį dar pradėsiu nuo iš toliau šitą visą klausimą. Kaip ir minėjau, kad visa kakava atkeliauja iš dramblio kaulo krantų, iš Ganos. Tai yra tam. Kakavos pupelės. Kakavos pupelės. Pagrindinė tiekėja ir didžiausia. Tai jie aprūpina visus tos mūsų belgų ar didžiosius koncernus žaliava, ar ne? Ir ta žaliava, reiškis, perdirbama į šokolado produktus. Ir turbūt tūlas pilietis mūsų yra ragavęs tik tai dramblio kaulo krantų arba Ganos pupelių šokolado, kuris yra, kuomet pupelis yra prastos kokybės, karčios, britkios ir sutraukia burną ir... Tai nėra gerai, šokoladas neturi sutraukti burnos. Ne, bendreikšmiškai neturėtų sutraukti, yra pirmas nekokybės požymis. Tada, kada ta pupelė karti, tuomet turbūt jie reikia skrūdinti aukštoje temperatūrai, kad tą kartumą šiek tiek subalansuoti. Skrūdinimas dar labiau kartina, aišku, dar kitoks kartumas atsiranda. Nu, taip pat iš mūsų tas ir supratimas, kad mes tiesiog tokį valgiam tą šokoladą jodą. Jis laiką buvo kartus, bet kuom jisai geresnis, aš nesuprantu. Tai man kartais žmonės likti nustebę ir pasipiktinę. Vadina mane durnu, kad aš nesuprantu, kad kartus šokoladas yra tas geriausias šokoladas, koks gali būti, o visa kita, tai išsigalvojimai jaunuolio. Bet aišku, taip nėra. Yra atvirkščiai, tik tai šokoladas gali būti bet koks. Uoginis, vaisinis, konjakinis, tabakinis, tik ne kartus. Kartumas yra pirmas nekokybės požymis. Vėlgi, jisai gali būti šiek tiek karstelės, tai natūralu, tie alkaloidai, kurie yra kakavoj. Kita kartą tie polifenoliai, kurie yra kakavai, irgi turi tam, reiškis. Bet jis neturi dominuoti kartumą šokolade. Ne, nemanau. Tai esmė yra. Jo, bet nu, kartais eina kartu tas aromatingumas, skonis ir kartumas šalia. Jeigu jie tam tikroje dermėje, jie gali visai gerai suveikti. Bet yra, pavyzdžiui, tokio šokolado, kuris absoliučiai smooth, kaip sausainukas, kaip sviestas sueina ir ten visiškai jokio kartumo. Na, tada, aišku, reikėtų kalbėti apie genetiką, bandyti ten iškoti, iš kur, kaip ir kas. Va, kur alchemija ir vyksta, kai sakai šokolado alchemikas. Šokoladas gimsta ant medžio, tai aš visada noriu tą pasakyti, kad vis tik tai šokolado gamintas tik tai kaip... Ne katilė. Ne, šokolado gamintas tik tai kaip mediatorius tarp kakavos augintojo ir tarp valgytojo. Tai mes, mūsų žodis yra nesugadinti žaliavos, pateikti ją taip geriausiai mamą būdu.
savo skonio pikį. Ir dar vat įdomus momentas buvo, ką skaičiau, buvau praleidus galbūt degustacijoj, kavos, kakavos pupelė, jūs jau paskrūnat ir kaip jinai virsta šokoladu. Dar papasakokit visiems. Šiaip šokolado gaminimo procesas gan sudėtingas, jeigu ne pats sudėtingiausias. Kaip su kava yra vienas procesas, kavos krūdinimas, su kakava yra 6 procesai, kol jinai virsta šokoladu ar daugiau. Tai visų pirma, kakava, kaip ir kava yra skrūdinama, kad išgauti iš jos tą skonio. Spalva irgi taip? Spalva nelabai keičiasi, ne kaip kavoje, ne taip dramatiškai. Beje, neskrūdinama žemesnėje temperatūroje, ilgiau. Susiformuoja visus tos štai, aromatiniai tos medžiagos, pasikeičia cheminė sudėtis kakavos. Tada reikia nuimti lobelę, kur yra ant pupelės natūraliai, jos turi nelikti. Tada prasideda smulkinimo procesas, šokoladas neverda, nekepa, jis smulkinasi. Pupelė smulkinama yra, taip? Jo, pupelė su kitais ingredientais, kurie eina. Tai smulkinasi iki tokio lygio, mikronų lygio, kad žmogaus burna jau nebejaučia tų dalelių gabalėlių. Kad galėtų ištirpti burnoje. Kaip sviestas, jo. Po to yra šokolado taurinimas, kad toks alcheminis procesas, kurio metu šokoladas aeruoja, koreguojamas jo plastiškumas, koncentruojasi skonės savybės gerosius iš lakiosios dalelės, rūkščios fermentacijos metu susiformavusios išgaruoja. Po to yra šokolado kristalizavimas. Kristalizavimas tai yra, kad šokoladas teisingai lūštų, tirptų burnoje, blizgėtų, šaldymą šokolado ir taip toliau. Nu, yra reikalų. Kiek jums pačiam užtruko tą visą perimti, įsisamoninti ir jau atlikti kokybiškai arba taip kokybiškai, kad tą kokybę jūs tenkintų patį? Dar dabar ne visada mane čia tenkinti. Negaliu pasakyti, kad mes jau pasiekėm, kad jau čia faktas įvyko, bet tas mokymosi procesas nuolatinis. Vis dar man išlenda visoks brokas, vis dar aš iki galo kai kurių momentų nesuprantu. Gal vienas svarbesnių lūžių kokybėje buvo, kada mus pradėjo konsultuoti žmogus, kuris dirbo R&D skyriuje Mars, kompanija Mars Amerikoje, 20 metų. Tikrai ta įmonė turi sukaupusi didžiausią žinių bagažą visoje planetoje, kas liečia šokolado gamybą, kakavą, kakavos tyrimus ir panašiai. Tai tikrai padėjo mums susidėlioti fundamentaliai teisingai visą procesą. Tai tikrai buvo didelis lūžis gal tada. Ar vis dar jūtės naivus šokolado gamintojas? Ar jau manote, įvyko tas lūžis? Ne, aš vis dar naivokas. Naivokas, nes kiek šalių dabar jūs šokoladas galima įsigyti naiv šokoladą? Neskaičiavau, bet manau apie 20. Nuo iki taip. Nežinau, kad Azijoje, pamenu, kalbėjome. Jo, didžiausia mūsų rinka vis tik tai yra JAV, kur mes eksportuojam. Mes eksportuojam 90% savo produkcijos po visą pasaulį. JAV, Japonija, Kinija, Pietų Korėja, Singapūras, visa Europa, net Mongolija. Tikrai, kas liečia maisto produktų eksportą, maisto produkto, ne žaliavos eksportą, mes, manau, kad turim kuo pasigirt, pasiekimai aukšti, bet dėl to, kad turbūt mes iš pat pradžių žinojom, kad mes norim išvežti šitą produktą, nes jisai buvo brangus, dabar jisai yra brangus, mūsų valgytas beje visur yra, tai mes ne tik tai, kad eksportuojam savo šokoladą, bet pačiu jisai ir prasiduoda prestižinėse vietose, tokiose kaip Selfridges, Harvey Nichols, ar Dindeliuka, Whole Foods. Tačiau, kai aš vešu auktuviu kažkam naiv šokoladą, tai galima tik ir tame pačiame užsienyje įsigeiti, tai dar nieko, nu, taip įdomiai. Būna, man atsiunčia, kad, važiuokime, bičiuliai keliaudami kur nors ten Teksase, kokiam nors ten randa. Užkampį randa mūsų šokoladą plytelę iš Lietuvos. Tai taip biškai jokinga. Na, bet dar, kodėl jums pačiam svarbu, pavyzdžiui, jūsų šokoladą su baravykais, taip, šokoladą su baravykais. Ir aš girdėjau, kad jūs pats einat ir renkat tuos baravykus. Čia melas, rinkodaros triukas ar tiesa, kad jūs pats renkat? Iš dalies melas, tai yra lietuviški baravykai, mes juos neš asmeniškai, yra žmonės, kurie tą daro. Aš jau neturėčiau fiziškai, kada realiai tą padaryti, bet tai yra lietuviški baravykai, tai yra
idėja ta, kad vis tik tai susirinkti ingredientus, kurie auga šalia mūsų, kurie reprezentuoja mūsų regioną, kurie galbūt padeda formuoti tą lietuvišką šokolado identitetą. Ir išvežti. Ir tuo pačiu pareklamuoti mūsų kulinarinį paveldą užsienį, čia Japonijoje ar JAV, tai jiems egzotika. Kas jūs patį įkvėpia? Nes tos jūs idėjos yra neįtikėtina. Šokoladas su alum, taip, šokoladas su grybais, baravykais. Nuo iki. Arba prieš tai kalbėjom, kad tahini šokoladas, kur kiekvienas skonis atsiskleidžia savo laikų pradžiai. Ten tam visi trys skoniai ir palaipsniui burno atsiskleidžia. Ne tahini? Jeigu pamatai. Prieskonį galbūt. Galbūt, kur visi trys ir taip palaipsniui tu pajauti. Kas jūs įkvėpia visam tam? Kartais atrodo galbūt kitiems, kad turėtų tas receptų paieška tokia romantizuota būt kur nors ten ant kalno medituojant, žiūrint į saulėlydį. Būna, beje, šiandien susapnuoju vieną sprendimą, kurį gyvendinau sėkmingai šiandien pat. O kartais būna labai tokie pragmatiški, praktiški scenarijai, kaip, pavyzdžiui, kažkas iš mano pusryčių temos, visiškai tokie žemiški. Ne iš Dievo, mano kartą šefas yra Londone, sakė, sako, iš Dievo mano kvėpimas, sako, viskas jau nebegaliu diskutuoti. Ne, pas mane praktiški tokie, gan kartais visiškai tokie elementarūs, bet vat jos kažkaip pateikti įdomiai, visai gal tada iššūkis, tada ten tampa iššūkis, žinot, tokia dieviška esencija įlašinus. Taip nevyksti. Domantai, ačiū labai, kad atėjot. Mūsų 20 minučių skirti podelį kavos. Laida šitą yra 20 minučių, yra kaip kiek trunka išgerti podelį kavos. Baigėsiu, tai ačiū, kad radot laiko. Ačiū, kad pakvietėt. O papasakoti. O aš visiems klausytojams primenu, kad laidoje dienas su kava svečiausiu Domantas Užpalis, tai yra šokolado alchemikas, meistras, gamintojas. Aš labai džiaugiuosi, kad atsirado laiko atvykti. Laidos įrašą rasite Žinių radijo svetainėje, o daugiau kavos naujienų, kaip visą laiką, Facebook'o paskyra Dienas su kava. Ačiū jums, kad buvot kartu. Ačiū, visą gerą.